Nu ką, pas mus svečiuosi dabar šitas, kaip tas Volkswagenis, Tiguanas. Na tai ką, Tiguanuose, kaip ir taisykliai, dažniausiai puvimo židiniai yra aplink rankenėlės, bet skylių nėra, nebuvo. Tai ką, išsismėliavau, apdirbau gruntu, ant viršaus šitas epoksidinis glaistas iš Mipaus, tiem išlesimam užpakliuot, dabar pasiruošta gruntuot. Čia liepė šitas savininkas priekį čia kažką pažaisiu, bet kadangi pradėjau šveist, radau tokiu mikro taškeliai, tai dar čia biskį dar prieš pat purškimą, dar biskį nugleininsiu kokiu 180 su mašinėlė ir paskui rūkštinės ir po gruntų. Čia tas pats, šitoj pusėje labiausiai išlesta, kas liečia, dabar nežinau kaip aš kelsiu ir kiek filmuosiu, biskį ūpas nusimušė, aišku, suprantu, čia ne žmonės kalti, čia yra kažkas su YouTube'ais algoritmu ir tiesiog aš jiem nesugebu įsiteikti, nes man juokingiausia, jeigu ten, tartum, YouTube'ai dabar padarytas ant tokio, tu turi būtinai lysti į kažkokias nežinau, dramas ir panašiai, nes man irgi pikčiausia, kad ten kažkas Normiksas šiek tiek nepatiko, kaip jisai ten slenkščius darė, aš tokią lengvą kritiką, tas video iššauna. Jeigu video darai pagal save, tas video neiššauna. Tai dariau video apie Sealerį, tai yra juokingiausia, kai aš visus nukarpiau savo kaip tas sako, visus šituos nukarpiau ir vis tiek video nesižiūri. Tai aš suprantu, čia nėra žmonės kalti, o yra tiesiog paprasčiausiai YouTube'ai mano turinio nesiūlo ir replės nelabai aš iš tikrųjų ir nusiteikęs atrinkinėti, nes kaip tu sako, aš ne iš to duoną valgau, tai pabandžiau, dabar nežinau, koks mano kėlimas bus ir kokia filmavimo kokybė, tiesiog galėjau šitą pradžią nufilmuoti, tiesiog neapsikroviau ir nefilmavau. Pasakau, ką padariau, dabar gruntuosiu, gal kažką iš kameros įkelsiu. Maloniausia man asmeniškai kėbuluose dalis, tai yra dažymas, tik yra nemaloniausias reikalas iki to dažymo prieiti, o dažymas kaip taisykliai trunka trumpiausiai. Mašiniuką, patį nusifilmavau, tai atliktai daugmaž, ką dariau. Ir to dažuosi šitame video. Dažysiu Mipa VVC dažais. Kas naujo bus, tai prabandysiu Meidži 1.3 lakavimui. Dažysiu tai su DV1. Gal kažkada kokiai sudėtingesnei spalvai. Meidži 1.3 pabandysiu čia, kadangi juoda nelabai matysis. Tai dabar riebalinuosi, viską darau, kas priklauso, antistatikas, nupučiu, praeisim dažyti. Ką? Dabar užleisim, prasimečiau Sealeriu, dabar užmesiu tą vadinamą beispriclaką arba nulinė, kiti vadina. Kiek įmanoma ploniau. Mečiau ant pratrindžių. Šiaip tai labiau patiktų, kad būtų panuota gal labiau. Šitą, bet kadangi čia yra darbas už kiek įmanoma mažesnius pinigus, į mažesnę valiutą, tai, kaip tu sako, visur kertam kampus.
šitą bazę, viską padės. Bet nuodai nėra aktualu, bet neutralizuota vadinama. Ta vadinama. Konkrečiai neturėjau. Na, pasidarė. Pagreis. Ir visgi gaunasi minkštesnis pagrindas. O šių taikos yra skūrus, man kaip neužturi. Tai taikos nezakas. Apdžiūvo juoda spalva su OBS, žodžiu, vieno vizito priedu. Nežinau, kad dabar dažysiu, galiu sukalti vieną šoną, tikriausiai čia darysiu sukalu vieną šoną, einu į aną užbaigti pakuot. Galiu aitą, aišku, dėl saugumo čia, čia. Gal eisim čia, ten, pakuot. Vai estar parecendo legal? Você viu a câmera, tudo, né? Eisim blokuot, daugmaž nusidažėm, lengvą efektą pramečiau, susimėtė, antistatinę neįsiu. Nu ką, Meidži 1.3, pirmas bandymas, dar nesu testavęs, kad visada pasisunkit reikalus, tai dar pasėmiau sau nemėgstamiausią, bėgiausią laką per kopapą, turėjau likutį, reikia išmušt. Pirmą sluoksnį reiks labai skystą, nes jeigu užsikrausi, iš karto nubėgs.
Nu ką, žiūrėsim. Laką tai tikrai jau super taupo, nes susimaišiau realiai pirmam sluoksniui, turbūt nežinau, nes kaip suktis mažėsi, kas lieka. Dasimaišyti antram tai tikrai truks, bet ypač bėgėm lakui įsivaizduoju labai geras. Su 1.5 su šituo laku gali būti ir būčiau prisikabinęs. Bandysim antrą sluoksnį, praėjau 15 minučių zapasų, užsidėjau laiko, pasididinau padavimą. 2.1 baro, bandau kalt. Čia gali būti nelabai yra lygu, bet klientas sakė, pirmą žiūrėk, kad išspręs sundim reikalą, lygumas manęs nedomina. Ginklas jaučiasi, kad lėtesnis, bet jei lakas bėgesnis, tai yra didelis privalumas, nes tu gali lengviau kontroliuoti.
Va, greitai. Greitai pradėdu. Greitą pradėdimą padarau. Tempinuosi. Žiūrėsim, kas gavosi. Štai gal įkelsiu po kepimo, viskį dulkių čia prisirinkau. Nu, matų kapotais, kad visada sekis. Duris gali švariai nudažyti, su kapotu kažkaip, manau, įsipūtinėti geriau turiu. Ūgio trūkumas, matyt, neužsiekiu per vidurį, kur apsikylėvimai. Ir nu taip gaunasi, taip gaunasi. Tai ką, tikiuosi nenubėgs, nes šitas perkoto plakas, tai jis yra po velniukai bėgos. Gali būti čia jiems kitas nelygumas. Sakė, nežiūrėt, svarbiausia pašalyti rūdės. Tai galėjau biskį sutampyt nuo šitos kerzą, manau, pataikiau. Šiaip greičiu pulvizatorius nepasižymi, bet dėl ko aš jį ėmiau 1.3, galvoju tą laką dasibaig, jeigu 1.4, 1.5 šitie, ypač dar viskį veisesnės dienos, gali būti vėsesni oro pliūpsniai, nu karočią pasibėgdini, o šitas pulvizatorius turėtų dėl to apsaugoti. 1.3. 1.2 jau gal būtų net ir per lėtas tokiam dalykui.